Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Pasirūpinsime jūsų augintiniu nuo ausytės iki uodegytės. Kur reikia 10 vaikinų, 10 merginų. Stojau, bet sugebėjau ir ten neįstoti. Vieną kartą taip buvo supykus, kad Lina sako, žiūrėk, sako, kaip šitie batai prie tos suknelės, manęs klausė, reiškia. Ir jinai pamatė, kad aš nežiūrėdamas atsakiau, kad labai gerai. Skandalas. Aš tai jai neišsakau kritikos. Jinai savo pastabom tave užknisa. Šiek tiek jo. Kaip susipažinot su Lina? Sakyt, Nacionalinio dramos teatro aktorius Džiugas Siaurusaitis tokių nesąmonių sakė nedarys. Man taip pasirodė labai liūdna. Ir tu nusprendė jos gyvenimą pralinksminti. Šis vaikas, jis tau lauktas džiaugsmas, bet ir rūpestis. Bet galvoju, kad bus lengviau. Kiek suprantu, daugiau neplanuojat. Ne. Dažnai Džiugas nutrūksta nuo šeimininių saitų. Kartais būna. Ir kas tada būna? Nu, kas, ne kalbadieniai. Tuometinis prezidentas Brazauskas, nevažiuok, prasivesk tą dviratį. Tiesiai į Rūgius prie Brazausko. Lenda, taip, arti. Ir aš buvau biškai išgėręs, sako, tai gal pavostyt nori, jis tada buvo direktorius, teatro vadovas. Verkė ten ir ramina, sako, aš sakiau, reikia kaip perplėštas širdutės. O tai sako, taigi dvi turi būti ten, ir taip ginčiasi. Sveiki, mielieji, vėl prabėgo 2 savaitės ir mes su jumis pasimatome tinklalaidėj Akis į akį su Arūnu Valinsku. Šiandien mano svečias, pakankamai geras, sakyčiau, netgi bičiulis, Džiugas Siaurusaitis. Labas vakaras. Labas, Arūnai, malonu. Taip, abipusiai. Aš specialiai nevardinau tavo nuopelnų, kas tu toks esi, nes pats esi be visa ko. Tai yra aktorius, artistas. Nes tai yra netgi platesnė savoka už aktorių. Taip, jau ne visi aktoriai šoumenai yra. Taip, televizijos laidų vedėjas, renginių vedėjas. Taip. Ir pagrindinis dabartinis darbas tai yra ne aktoriavimas, ne aktorystė, ne laidų vedimas, bet pakankamai jaunas tėtis. Nu, koks jau, ne toks jau jaunas. Na, kiek? 8 metai. 8 metai, tai jau į 2 klasę šiemet ėjo. Jo, jau pradėjo eiti į 2. Gerai. Ir tai buvo pakankamai tokie, čia ne pirmas paties Dievo ir Džiugo ir Linos. Tai nutiko jau pakankamai vėlyvuose metuose pačiam kaip vyriškiui. Ir kuo ta tėvystė skyrėsi nuo pirmosios? Nes buvo pakankamai didelis tarpas, kiek aš žinau, ne? Jo, mano vyriausiai Kotrynai tai 27 ar 8 jau metai. O Rokui 23, tai jau jo, tai tarpas didelis. Tai iš tiesų skirtumas buvo tas pirmosios tėvystės skirtumas nuo antrosios. Nes kiek suprantu, ta pirmoji buvo dar tokia, kaip ir nemažai daugumai. Tiesiog nutiko, jinai atėjo. Taip. O ta antroji, kiek suprantu, buvo labai laukta. Jo, žinai, aš iš tos pirmos tėvystės aš nelabai ką prisimenu, aš galiu pasakyti. Ta prasme. Ne tik dėl to, bet ir dėl... Šiaip, nežinau, matyt, jaunas, man kiek tam buvo 24 metai, tokia turbūt euforija, gyvenimas, sukasi, darbai vyksta ten teatre, ten... Aš turbūt negaliu sakyti, kad aš nieko nedariau. Aš turbūt auginau jeigu tos vaikas vaikus. atsirado, kažką darei vis dėlto. Ne, jo, taip, dėl to tai taip. Tas, bet po to apie auginimą, reiškia, tas džiaugsmus ir rūpesčius kalbu, tai turbūt dariau kažką, bet sakau, bet man, ar praėjo čia laikas, bet tikrai išsitrynė ir aš taip negalėčiau pasakyti. Gal reikėtų pirmos žmonos paklausti, ta prasme, ką aš veikiau, ten gal jinai geriau prisimintų, bet antra, man kaip visiškai nauja. Prasme, aš nieko, ar ir tą dar reikia daryti, Jėzu, ir tas dar buvo, žodžiu, nebuvo lengva. Pakankama, tas, sakysim, tėvų rūpinimusi vaikais technika pasikeitė. Čia tokių naujovių ten ypatingai daug labai ir neatsirado. Fonas auginimo vaikų buvo visai kitoks, ta prasme, čia būdavo viskas bagiai, eik. Dabar psichologija, ten negali rėkt, negali bart vaiko, knygų prirašyta. O tu jas skaitai? Aš ne. Linas skaito. Taip.
O paskui linant tavęs reikia, kad tu nesilaikai metodinių nurodymų. Taip. Tikrai taip? Taip. Viską, vat, Ne, aš žinau, jinai mano kolegė buvo spektaklėje Dviejų smegenų istorija. Ten būtent apie tą skirtingą pasaulio suvokimą. Vyro, moterų, kaip mes skirtingai suvokiam. Mes, moteris, mus, netgi šeimos, visus tos dalykus. Tai būdavo tokių savaičių, kai aš su jie praleisdavau gerokai daugiau laiko gastrolėse, negu jinai su namuose. Taip. Jeigu parkalbam apie vaikystę, pakalbėkim apie tavąją. Kur jinai prabėgo? Jin prabėgo Vilniuje, mokslo metų laikė Vilniuje, o visos vasaros Tytuvėnuose praleistos pas senelius, pas tėvus. Ten labai gražios vietose. Labai. Ten ir aš tokią nostalgiją jaučiu, nes aš praleisdavau ten visus 3 mėnesius. Išskyrus, sakykime, kokiai savaitė ar 2, kai su tėvais važiuodom prie jūros ten, į Šventąją arba į Nidą. Bet tada, kaip diena ir naktis, pažiūrėjus Šventąją arba Nidą dabar ir tada, ten buvo laukiniai paplūdimiai, laukiniai kažkokie, o Tytuvėnuose irgi ten, aš laukdavau tos vasaros, nes čia mokykloje būdavo viena chebra, reiškia, klasiai, ten buvo kita. Ir būtų kaip padalinta. Ir ten per tos 2,5 mėnesio, per 3, ten vaikui tai yra labai ilgas laiko tarpas. Taip, labai daug. Tai dabar tai stovyklos po savaitę, tik tai reiškia, tenais po 10 dienų maksimum. O tada ten 3 mėnesiai praleisti, tai ten, tu pragyvendai gyvenimą, ten spėdavai susidraugauti, susipykti, ten susimušti, įsimylėti, išsiskirti ir vėl. Tai suprantu, kad tavo pirmoji meilė, tai yra mokyklinė, vasarinė mokyklinė ir iš tų laikų buvo iš Tytuvėnų. Ne, turbūt mokyklinė buvo. Po mokyklinė, atostoginė, gal ir buvo jo, kažkas dabar neprisiminsiu jo. Bet. O nebuvo tau kaip man, kad vieną vasarą supranti, kad viskas, aš tada tėvam pasakiau, paskui jiem patiem nebuvo labai juokinga, man buvo juokinga, kai sakau, žiūrėk, kad aš tada nebeisiu į mokyklą Vilniuje, aš eisiu čia, aš lieku čia. Ne. Tau nebuvo tai? Ne, kažkaip norėdavosi grįžti ir pas Hebrą į Vilnių. Bet, tai buvo tokia vaikystė, buvo, smagu, turėjom draugų, žaisdavom futbolą, ten konstruodavom kažkokias bombas, ten kažkas sprogdindavom, ten indienais droždavom strėlės, ten lankus lenkdavom iš karklo, ten, žodžiu, veiklos tai būdavo. Ten ir legalios, ir leisinos, ir nelabai. Jeigu kalbate apie sprogmenis, tai suprantu, kad tai buvo ne visai legali veikla, ne? Jo. Ten mano dėdė irgi, kuris ten važiuodavo, reiškia, tai tėvo brolis, tai jis kolekcionuodavo cigaretės. Reiškia, tai, ten visi būdavo blokais, ten visokių. Pats rūkydavo Primą, o kolekcionuodavo viskas Salem, Camel. Tai jis, reiškia, 800 metais. Tai, ir jūs ją surūkydavot? Jo. O ką dėdavot į vidų? Aš neatsimenu. Turbūt šiaip gal tuščius pakelius įdėdavom, nes ten blokais kažkaip būdavo pasitę. Taip. Žodžiu, bet būdavo linksmas, nes ten važiuodavo ir sesuo, manau, ten 4 metais už mane vyresnė. Ir pusbrolis, kuris 2 metais už mane vyresnis. Tai su vyresniais visada smagiau. Tai tokia, trijulė, dar plus ta Tytuvėnų chebra, tai būdavo tiesiog geras laikas. Ryškiausias tavo prisiminimas, ar kažkada kažką iškritėt gero, ar blogo, ar skaudžiausiai nudegiai, būtent vaikystės iš tos vasarotojų vaikystės? Mano močiutė labai mumis rūpindavosi ir turėjo idealią klausą. Turbūt absoliutiniai, kad tokios neturi. Žodžiu, ką aš turiu galvoj, kaip, toks Alytaus namelis, toks paprastas standartinis, toks mūrinis. Tai jų mėgamasis buvo 1. aukšte senelių, o mes 2. aukšte. Ir ten tikrai nereikėdavo praeiti net šalia, reikėdavo, kad išeiti į lauką, reiškia, naktį. Jinai tik, reiškia, jau priartėjai prie tų laiptų, kur leisis žemyn, jau apačioje jinai stovi. Kur einat? Ir žodžiu, neįmanoma buvo, tai mes supratom, kad turbūt girgžda, grindis ir lubos jų, reiškia. Tai mes galvojom, konstravom tas kopečias virvinės, kad tiesiai iš lovos ant palangės, kad net grindų neliest. Per langą išmetėm, nes ten kitoje namo pusėje negu jų mėgamasis, ir tada pavyko kažkaip išlipti ten, nežinau, kažkokiu braškiu ten jom pas kaimynus ten vokti, nors ir pas pačius buvo, žodžiu. Iškart tokia buvo tokia savotiška linkusi į kriminalą vaikystę, eit pas kaimyną braškių vokti. Taip, o jau kaip buvom vyresni, aš atsimenu, labai mėgau pieną. Pieną gerti, reiškia, ant bulko su ogienė, reiškia, tai ten, kaime vis laik pilna, tai bulkos ir ogienės ir pieno.
Ir visą laiką gerdavau pieną ir ten vakare, nu, kaip šventą, kokį puslitrį ar litrą jau išmaukdavau su to sumuštiniu. Ir jau kai vyresnis būdavau, jau kaip alų geriau, tai jau ant viršaus pieno nelabai. Duodavo tą patį karvę alų, ne? Ten būdavo iš vienos pienas iš Ten kito buvo alus. toksai prie Brydvaišio ežero šaltinėlis, ar kaip ten vadinasi, nu, ten kur toks žigulinėlų pardavinėdavo. Ir aš jau grįžtu, ten išgeris ir močiutė sako, tai pieno gerk. Ir aš galvoju, kad jeigu aš negersiu, supras, kad, nu, kodėl, nu, neįmanoma, kad aš nenorėčiau pieno. Ir aš per prievartą, reiškia, ant viršaus to pieno ten, kokį puslitrį. Na, aišku, po to buvo bloga. Bloga? per abi pusės, kiek suprantu. Taip, jo. Ja, ant alaus pieno, kaimiško pieno. Tai Taip, kaimiško pieno. Jo. Gerai, per tas, sakysim, vasaras, per tos mokslo metus, kada galų gale Džiugas Siaurusaitis, dar tada, gal sakysim taip, kol kas Džiugelis, suprato, kad jam skirta aktoriaus dalia, kad jis gali būti aktorium. Pasirodo, tokia istorija, tai tokia įdomi, kurią aš buvau pamiršęs. Ir čia Linai neseniai papasakojo jos stygų gydytoja, kurios dukra, tos stygų gydytojas, buvo mano klasiokė. O jinai per daug nepapasakojo? Ne. Tiesiog jinai lankė dramos būrelį, profsąjungų rūmose buvusi ant Tauro kalno. Taip, žinau. Ir, Aš irgi ten lankiau. Buvo Remeikių studija, taip? Ne, aš pas Karalienę ir Storpirštį, paskui, Okay. Ten elementorius dabar. Taip. Nes tai Remeikių jau ten būdavo šalia. Ir, tai tiesiog mes su kažkokiu klasioku ėjom ten su rogutėm čia žinėdžiamą. Sutikom ją, sako, kur eini, sako, į dramą. Sako, nenori eit? Einam, pabandom, palikom ten, atrėmėm rogutės, nuėjom į tą dramą ir man patiko kažkaip. Ir va čia tokia paprasta istorija, kurią aš sakau, buvau pamiršęs ir ta gydytoja priminė, reiškia. Tai aš likau, mano klasiokas ne, man atrodo. Ne, tu aišku ne. Ir tai buvo kokio 6 klasėje, maždaug tai, kokie 12 metų buvo. Ir nuo tada aš ten lankiau. Negaliu sakyti, kad man labai patiko vaidinti ar ten kažką daryti. Tiesiog man patiko ten Hebra, kompanija gera buvo. Nu tikrai, tokia faini. Ir galima sakyti, kad buvo ir fainų merginų, dėl kurių ten pasilikai. Ir taip, jo. Ir šiaip, nu ir tokie, nu, kūrybingi jauni žmonės. Ir čia Lietuva prarado galbūt olimpietį rogutininką. Bet ten nuo Tauro kalno taip privažiuodavo žemyn į tą gatvę. Taip. Jo. Aišku, tai rogutininką arba kaskadininką mes. Nu, ten stovėjimo aikštelė dar mašinų buvo. Taip, ir dabar yra. Dar tebėra. Čia buvo pirmas ir vienintelis pasirinkimas, tu iškart tada jau supratai, kad aš dabar einu į dramos būrelę, aš jį lankau ir stosiu į akademiją, tuometinę konservatoriją, taip, dar buvo. Taip, įstojau į konservatoriją, baigiau į akademiją. Taip, bet, kadangi mano tėvas medikas, buvo minčių dar apie mediciną kažkokią. Tada kažkodėl iš kažkur teisė, dėl to, kad gerai apmokama. Tais laikais nemaža dalis norėjo būti arba teisininkais, arba daktarais. Tai galbūt to įtako irškė, bet kažkaip aš nelabai ten mokiausi gerai, tai galbūt beliko tik tas. Tu tikrai blogai mokėsi? Vidutiniškai, ta prasme. Kaip, aš tingėdavau, kai man reikėdavo, tai išmokdavau. Tai aš nebuvau, ta prasme, toks dundukas, kad ten nesuprasdavau kažko. Tiesiog, jeigu nesimokai ten kokios fizikos, tai aišku, tu nesakysi į ten klausimą apie ten puslaidininkius ten, arba ten chemijos ten. Tai jau reikėdavo išsitaisyti, tai ten atsisėdavai, pakaldavai ir išmokdavai ten. Bet... Tai suprantu, kad nebuvai tiksliukas, tikrai ne. Oi, ne, tikrai ne. Bet lietuvių kalba, literatūra, visa kita jau turėjo tikti. Jo, tas ėjo, su gramatika gal sunkiau, nes ten irgi tikslumo reikia, bet ten, pavyzdžiui, jeigu ten blogas pažymys išeina, tai tada šitam skaitovų konkurse sudalyvauju, iškart ten pliusas, tada kur nors ten dar į miesto ten kažkokį konkursą važiuoju. O ką skaitydavai? Širvį atsimenu, širvį skaitydavau. Tai širvys dar buvo leidžiamas, už tai, kad jis buvo buvęs karo veteranas. Jo. Bet aš pamenu irgi esu dalyvavęs ne vienam konkurse ir kai kurios eilėraščius galėčiau pacituoti arba pasakyti, nes taip įkalta į atmintį. Žinok, tai dabar įsivaizduokim, kad Džiugas Siaurusaitis, iš kurios mokyklos Vilniaus? Iš Salomėjos. Iš Salomėjos, dabar jau pervadins, nebijau. Tai dabar Vyčio. Džiugo, dabar bus Džiugo, sūrio vardo. Ir prašom, įsivaizduok, tu tas 11-okas, 10-okas, kad fizikos tau
ne 3 išvestų, o 4, tu turi dalyvauti už mokyklą konkurse. Ir paskaityk, va, aš kaip fizikos mokytojas tau turiu parašyti 4. Iš Sirvijų atsimenu, jo mes ėjome, su miliniam pilkom išlingavome, pačiame obelų sužydėjime, pačiame pražydėjime savo. Mokykla baigėsi paties stojamieji. Kuo buvo įdomus? Ar tiesiog atėjau, stojau kaip Cezaris, atėjau, pamačiau, nugalėjau? Tuo metu buvo toksai labai perimas laikotarpis, nes aš baigiau mokyklą 89 metais, Taip. kai dar nebuvo nepriklausomybės. Bet jau buvo sąjūdis. Sąjūdis buvo, jo. Taip. Bet formaliai mane turėjo paimti kariuomenę, jeigu aš neįstoju. Nes tuo metu buvo tokios į tarybinę kariuomenę. Tuo metu buvo sąlygos, jeigu įstoji, tai atseit leidžia pabaigti ir tada eiti į kariuomenę, kas jau paskui per vėlų. Bet jeigu neįstoji, tai ima iš karto tada. Tai mano tėtis labai pergyveno dėl to, nes labai nenorėjo, kad eičiau. Bet jis medikas. Jo. Jis galėjo padaryti pažymą. Nu jo, bet jis netoks medikas. Ne, bet jis galėjo turėti draugų, kurie buvo tokie medikai. Jo, jisai sugalvojo kitaip. Jisai galvojo, kad reikia stoti į bet kur, kad įstoti, nes į aktorinį yra vėliau stojimieji. Ir dokumentus reikia atnešti tik tai po antro specialybės turo. Tai jeigu praeini 2 turus į aktorinį, tai jau 90% kad įstoji. Tai tada galima atsiimti iš kitur, nes ten su dokumentais ten būdavo tokie maklės tokios, kad jeigu pridavai kažkur, nebegali kitur priduoti, negali 10 vietų stoti. Tai tėtis sugalvojo tokią maklę. Tai tėtis sugalvojo, kad jo įstok į kur, bet jisai į kur, reiškia, tai ten būdavo kvotos, kiek vaikinų, kiek merginų įstot. Ir pažiūrėjau į kvotą, kur reikia 50-50, kad būtų. Bibliotekininkystė. Va, būtent. Žinau. Nu tai va, tai ten, kur reikia 10 vaikinų, 10 merginų, ir 3 vaikinai ir ten 30 merginų. Ir 4 džiugas. Jo. Tai tu įstojai į bibliotekininkystę. Stojau, bet sugebėjau ir ten neįstoti. Nes gavau per stojamuosius ten nebuvo tokios aukštos studentės pavardė Kartavičiūtė. Inga Valinskinė būsimoji, ne? Žinok, neatsimenu. Jie buvo įstojusi į bibliotekininkystę, tai aš manau, kad... Yeah. O paskui kartu serialuose vaidinat, ne? Yeah. Kaip gyvenimas pasisuka. Taip, tai neįstojau, nes aš tiesiog sugebėjau iš lietuvių... Tai tu gal įėjai šitų merginų kategorijų? Aš sugebėjau iš lietuvių šito rašinio gauti 2, tai aš tiesiog netaip temą supratau. Ir dar klaidų pridariau, žodžiu. Bet tai aš per daug nepergyvenau, nes aš čia sakau, čia buvo tokia, tėčio užgaida, kad gink Dieve neičiau į tą kariuomenę tarybinę. Bet aš kažkaip, gal aš sakau, nelabai pergyvenau, nes aš galvojau, kad aš įstosiu į tą aktorinę. O ten irgi buvo ten niuansų, dėl to, kad ten tuo metu buvo rinko telerežisūrą studentus. Ir Vaitkus dasirinkinėjo dar prie savo kurso pirmo, nes jisai prieš metus buvo surinkęs kursą apie 30 žmonių ir ten labai daug, kokie ten 10 ar daugiau išėjo po to pirmo kurso, neišlaikė. Tai jam tiesiog trūko žmonių ir jisai dasirinko dar 6 žmonės. Mes žinojom, kad jisai dasirinkinės dar. Tai toks buvo pusiau į tą telerežisūrą, pusiau į aktorinį. Tai ten kai kas pateko į telerežisūrą, kai kas į aktorinį, tai bet aš jo džiaugiuosi, kad iš karto patekau į aktorinį. Pas Vaitkų? Pas Vaitkų, jo. O ką reikėjo daryti? Proza kažkas tenais, pasakėčią reikėdavo, ten eilėraštį. Ir arba dainuot, ar ten pagrot kažką. Atsimenu, aš kažką groju, nes aš tuo metu grodavau dar su gitara. Mokėdavau tokių, būtent iš elementorius, čia Gedimino Storpirščio įtakoj, ten Aido Giniočio, reiškia, tai tenais tokios bardinės, tokios geros. Aš atsimenu ir kažką bandžiau pagroti, bet pasidėjau ant tos kojos ir, aišku, iš nervų ta koja pradėjo drebėti ir aš taip, ir aš nepataikiau per tas stygas, ten kažką bandžiau, ten įdavau kažką. Galvoju, kad čia nauja technika, tik pirštus laikai, tai vaikščiai. O šeimoje, grįžkim prie to spektaklio, 2 smegenų istorija, kur Lina vaidino. Ir dažnai būna tokių skirtumų, kad suvokiat, kad tam spektaklyje buvo labai daug teisybės pasakyta. Dažnai, tai dėl to multitaskinimo, reiškia, aš tai negaliu nieko, prasme, multitaskint. Tu kaip spektaklėje būdavo Linos tekstas, kad moteris gali daryti vienu metu labai daug darbų. Taip. Taip. O vyras jis turi persijungti. Jeigu jam reikia persikrauti, jis padaro pauzę, tada persuka iš karto, dabar darom tą. Jeigu reikia grįžti, vėl. Ir vėl, jo, ir tai laiko užima. Ir aš netrukdyk, aš dabar tame esu. Nes tada man kol atsijungi, kol prisijungi ten, paskui vėl tai. Ir jas tai labiausiai nervina. Taip. Ir dar kas nervina. Vieną kartą taip buvo supykus, kad
aš kažkaip batą rišausi ir Lina rengėmės kažkur išeiti, kažkokį ten šventę, nežinau. Ir Lina sako, žiūrėk, sako, kaip šitie batai prie tos suknelės, manęs klausė, reiškia. Aš sakau, labai gerai, labai gerai. Ir dažniausiai, kai klausia, tai žiūri į batus ir veidrodį, o ne į žmogų, kurio klausia. Taip. Ir jinai pamatė, kad aš nežiūrėdamas atsakiau, kad labai gerai, nes koks pats skirtumas, ar tie batai. Tau tai skandalas. Siaubas. Veterinarijos klinikų tinklas Vilniuje ir Klaipėdoje 8 drambliai ligų diagnostikai, tyrimams ir gydymui naudoja aukščiausios kokybės įrangą, leidžiančią greitai ir tiksliai nustatyti diagnozes. Klinika teikia aukštos kokybės veterinarinės medicinos paslaugas, konsultuoja augintinių sveikatos sutrikimų, priežiūros, maitinimo ir profilaktinių priemonių pasirinkimo klausimais. 8 drambliai visuomet pasirengę atvykti į namus. Ištikus bėdai, nedvejodami skambinkite 8 drambliams visą parą. O dažnai būna, kad jūs abudu aktoriai. Tiesa, Lina baigus režisūrą Klaipėdoje, jeigu aš neklystu, bet jos aktorinis talentas, ypač atlikėjos, kaip dainininkės ir aktoristės, dabar mačiau ir jos ta veikla plečiasi. O dažnai susikerta ne Džiugas ir Lina, bet aktoriai Siaurusaitis ir Rostakaitė. Jo, dėl darbų dažnai ginčiamės. Pavyzdžiui, po premjeros, aš tai jai neišsakau kritikos. Oi ne, tai labai gerai darai. Jin tau išsako. Taip. Ir daro labai gerai. Ne, tokie profesiniai, dėl profesinių dalykų būna, kartais susiginčiam ir aštriai, ir karštai, kad galbūt net kur patys vaidinam, bet dėl, sakykime, kai filmą pasižiūrim kartu ar spektaklį ir ten ginčiamės dėl kažkokių meninių sprendimų ar aktorius, vienas, kuriam kas patiko, kuris ne, tai būna jo, kad ginčiamės aršiai. Koks Džiugas yra vyras, žmonos vyras? Kaip susipažinot su Lina? Tada aš dar dirbau TV3 ir tada buvo sezono atidarymas ir ta renginių organizavimo įmonė, kurioje dirbo Lina, organizavo tą atidarymą, darė tą atidarymą. Tai va. Aš tada dirbau Betabu ir ko pas Saulių Bartkų. Jie ten darė didelį atidarymą ir ten siuntė kažkokius, kad kiekviena laida turėtų nufilmuoti kažkokius siužetus. Mhm. Atidarymui. Jo, atidarymui tam. Ir atsiunčia kažkokius tekstus, kažką ten, aplinkybės, dar kažką ten atsiunčia. Ir skaitau ir man, nesąmonė čia. Čia, kad juokitės, aš tikrai taip nedarysiu, reiškia. Ir Bartkus rašo laišką, atsakymą, reiškia, tai agentūrai. Atsiprašau, kai jūs čia atsiuntėt, Nacionalinio dramos teatro aktorius Džiugas Siaurusaitis tokių nesąmonių sakė nedarys. Tie galvoja, ką daryti, reiškia, vis tiek reikės siužeto, nes ten iš to be Betabu, tai tada jau siunčia delegaciją. Tai renginio režisierė, kuri turbūt tos tekstus įrašė, Lina Rastokaitė. Ir ten kažkokia jos ten vadovė, reiškia, į mūsų ofisą. Mes ten su Sauliu rūkom ateina Lina tokia su kaubojiškais batukais, džinsiukais, reiškia. Man taip pasirodė labai liūdna tada jinai. Ir tu nusprendė jos gyvenimą pralinksminti. Ne, tada dar kažkaip dar nieko nebuvo. Taip, aišku, kaubojiškai batai man iš karto jau užintrigavo. Ir sako, tai gerai, pakalbėkim tada, kaip jums būtų priimtina, kaip tai sužėtų nufilmuoti. Ir aš sakau, gerai, aš galiu ateiti pas jūs į ofisą, galim ten, pabrainstormint. Ir va taip kažkaip ir prasidėjo. Atėjimo į ofisą, ne? Jo, tai tada brainstorminom ten, jo. Pirmas veiksmas vyko ofise. Taip, pašiūdžiu pas Bartko ofise, paskui pas jos ofise. O tada jau buvo... Turbūt susitikom jau per patį atidarimą sezoną. Taip. Ir ten jau viską finalizavom. Bet tų visų dalykų, apie ką mes šnekėjom, galiu tik pasakyti, kad ne per seniausiai tu tapai ne tik tėčiu, tai yra 8 metai, ne per seniausiai, kaip čia. Mūsų amžium žiūrint jau tikrai, tau dabar 53, taip? Tai, o šis vaikas, jis tau tuo metu buvo daugiau siurprizas, aišku, lauktas džiaugsmas, bet ir rūpestis. Jo, rūpestis taip. Bet galvoju, kad bus lengviau. Tikrai? Jo. Tai, kiek suprantu, daugiau neplanuojat? Ne.
Ne. Gerai, grįžkime prie malonesnių dalykų, kurie taip susieja tas mūsų temas. Kipre, man yra tekę matyti, mėly žiūrovai, žinokit, mes atvažiavom šiek tiek vėliau tą vasarą ir ten, nežinau, kiek buvo jūs savaitę iki tol, anksčiau atvažiavę buvo Džiugas, Lina ir kita, mano gerų labai pažįstamų ir minimų kolegų pora, tai buvo Donatas Čižauskas su žmona ir jūs ten labai gerai leidot laiką. Taip. Ir žinau to priežastį. Gali dabar pasakyti atvirai žmonėms. Priežastį? Aha. Absentas. Ir ten šalia namo didelio yra toks sandėliukas, į kurį Džiugas ir Donatas amžinatinis eidavo kažko taisyti. Aš nežinau, jūs ką specialiai kažką sugadindavot, kad reikėdavo eiti įrankių ieškoti. Nežinau. Sunku prisiminti. Aišku. Beje, ten įdomiausia, kad absentas, ten nėra ES teritorija ir ten absentas yra stipriausias 70 laipsnių, ne? Tai jūs tą turėdavot. Jo, ten Donato žmona, atsimenu, pyko, kad jau kelintą dieną negali važiuoti niekur apžiūrėti apylinkių. Nes vairuoti nieks negali. Aišku, jūs remontuojat viską. Nu. Nes iš pradžių ryte tau reikia remontuoti Donatą, o po pietų Donatui reikia remontuoti Džiugą. Mes vyrai turim kartais tokį nesąmoningą suvokimą, kad labai neretai prisiekiam moterims, suvokiam jausi, kaip mes jas mylim, kaip gerbėm. Ir taip dažnai pamirštam, ir taip numojam ranką, kad gal ir sakiau, bet tiek to. Pakartosiu. O dažnai būna, kad tu taip numoji ranką į tuos šeimyninius įsipareigojimus. Aš nekalbu apie sutuoktinius įsipareigojimus. Dažnai Džiugas nutrūksta nuo šeimyninių saitų. Nedažnai. Bet nutrūksta. Kartais būna. Ir kas tada būna? Nu, kas, nekalbadieniai. Nekalbadieniai, nelovadieniai, viskas. Mes puikiai pasidalinę darbais, šiaip valgyti aš darau namuose. Vat nuo čia detaliau, prašau. Rimtai? Jo, Lina kartais daro, jo, bet ją būna proginiai, kai būna dažniausiai, kur visas, reiškia, sakykime, visus 4 kampus šeimininkė laiko, reiškia, ten daro visam valgyti ir vyras kartais ten iššauna kokią nors ten plovą išverda. Tai ne, pas mus atvirkščiai. Ten aš šiaip darau visą laiką valgyti, kartais ir tenais kažkokį ir plovą ir dar kažką. Lina ten kažkokį pyragą sugalvoja iškepti, arba ten užtepėlės labai gerai daro. Jinai tokia... Proginė kulinarė. Tai tu gamini ir pusryčius į lovą, nori pasakyti, ne? Rabu, bet ne, mes labai skirtingų laikų pusryčiaujam. Tu stengiasi anksčiau išeiti, kad nereikia. Aš išeinu anksčiau, jo, taip dėl laiko, o vėliau tai tiesiog kartais būna, kad aš palieku pusryčius, bet pietus ten kažkaip kotletų pridarau ten, nes irgi ir pietaujam dažnai skirtingų laikų ir vakarieniaujam kartais, nebent sutampa savaitgalis. Eime prie darbinių klausimų, nes suprantu, kad šeima ir Linos ir tavo gyvenime yra pakankamai uždaras kioskelis ir ten nelabai atidarot jūs kitiems svetimiems žmonėms. Gerai, pakalbėkime apie paties darbą. Aš šiandien vienas dalykas. Aš neradau Džiugo Siaurusaičio lietuviškoje Wikipedijoje. Tu pastebėjai tokį faktą? Ne, tiesąkant, ne Wikipedinau savęs. Tai ten kažkaip, žinok, aš irgi ne Wikipedinau, bet atsiranda tokių netgi faktų tam straipsnyje Wikipediniam, kad, tarkim, aš esu buvęs netgi grupės Hiperbolė vadybininkas, nors tai visiškas išmislas, bet aš tavęs neradau lietuviškai, bet radau vokiškai. Džiugas Siaurusaitis, Nachtlieben, ten viskas yra. Įsivaizduoji? Tai kokio lygio tarptautinis aktorius šiandien mūsų tinklalaidė, įsivaizduoja? Lietuviai net nerašo apie jį, nes nėra tokių raidžių didžiulių. O dabar rimtai. Aš peržiūrėjau tavo, ne tik filmografijas, bet tavo darbus. Didžiulė daugybė spektaklių. Čipolinas netgi mačiau, ten dar kitokių visokiausių, nuo vaikiškų iki pačių rimčiausių. Tau tekė dirbti su Oskaru Koršunovu. Kuris iš tų spektaklių yra tavo bent kol kas suvaidintas
kaip sakyt, tas jau įvykęs Hamletas, nes nemaža dalis aktorių įsivaizduoja, kad Hamletas yra jų gyvenimo viršūnė, Everestas. Man patikdavo vaidinti vaikiškose spektakliuose ir aš ten ypač pas režisierių Evaldą Jarą, bet būtent Čipoliną įsistatė ir Rudokepuraitę. Nu, žiauriai. O ką tu vadinai Rudokepuraitį? Zuikį. Zuikį? Jo. Tai iki Vilko nebuvai dar prie Augos. Ne, iki Vilką Rumšas vaidino, vyresnysis. Kaip čia dar? Nu, Raukt. Tai tu galėjai bent sakyti, nu gerai, tai jeigu Rumšas vaidina Vilką, tai duokit bent medžiotoją. Pabaigoje ateisim. Tai va, tai ten, nu, žiauriai smagi kompanija, man patinka labai Jaro humoras ir ten ir Čipolinas irgi, nu, labai fainai. Tada iš tų suaugusių spektaklių, tai vienas labiausiai gal įsimintinų vaidmenų, ne tik man, bet ir kitiem kolegom, tai va, iš Stepančikovo dvaro, aš ten Vido Plesovą vaidinau. Vienas vaidmuo buvo labai man gaila, kad tas spektaklis truko trumpai, gal parodė 5 kartus. Vaitkaus, mano mokytojo spektaklis Demonai, gal irgi Dostojevskio, bet jisai buvo, nu, didžiulės apimties ten, aktorių, nežinau, gal 50. Nes jisai, 6,5 valandos ir jisai netoks įtraukiantis ir linksmas ir kartu liūdnas, kaip pavyzdžiui, Išvarymas Koršunovo, kur irgi ten 6,5 valandos eina. Bet čia, nu, toksai gana juodas, toksai, nu Demonai, ką pavadinimas vienai. Ne, tai Dostojevskis toks apskritai yra pakankamai toks, na, depresuotas kūrėjas pagal kūrybą, kurią jis įrašė. Taip, nu, išskyrus pat Stepančikovo dvarą, kuris ten, nu, sakykime, toks tartiufo variantas. Ir bausmė, tai ten iš vis grūzas skaitai. Tai tas Demonuose ten, turėjau ten vieną pagrindinių vaidmenų, tai Piotro Verchovenskio, tai... Bet aš suvaidinau 1 ar 2 kartus gal tik tai, nes aš turėjau dar dublerį. Ten reikėjo tikrai įdėti daug darbo, nes daug teksto, labai, puslapiais ten, ne pastraipom, ne sakinėliais, o ten, puslapiais, ten monologis 4 puslapių, 6 puslapių. Nebūdavo taip, kad kai repetuoja, ten 1-2 mėnesių ir automatiškai išmokti tekstą. Ne, ten reikėdavo sėdėti jau vakarais ir kalt. Tiesiog, nes šiaip neišsimoks pats. Tikrai neišsimoksta. Gerai, iš tų visų dalykų man esi minėjęs ir sakė, kad čia dar visų juokingiausių nutikimų nepapasakojau. Gal dabar pats laikas prisiminti, kad darbas buvo juodas, pats turinys toksai sunkus ir rimtas, bet nutinka kažkas tokio, kai tu negali nesijuokti scenoj, arba kažkokie nuotykiai, kurie apskritai būdavo tarp gastrolių, tai čia apskritai jau turbūt yra atskiros knygos vertas puslapis. Kolega toks Šarūnas Puidokas, atsimenu, Škotijoje buvo gastrolės. Ir čia Labas Sonia nauji metai, atrodo, buvo Koršunovo spektaklis. Jo jis ten dainavo kažką, tai kadangi škotai vis tiek nieko nesupranta lietuviškai, tai ką nori, tą dainuoju. Jis dainavo, atsimenu, jau geriau konservai iš protų, negu pilna salė škotų. Tokių ten būdavo. Ok. Tai toks, kaip sakant, tarptautinis skandalėlis galėjo grėsti, jeigu būtų išsivertę škotai. Ne, tai čia metai 90 kažkelinti, 96 gal. Daugelis yra susijęs vis tiek su alkoholiu, reiškia, vartojimu. Neslėpkim. Istorijų, jo. Gerai. Neminėsiu gal pavardės, bet yra buvę, kur ten tokie rūgiai, ten vadinasi Paskendusi vasara, Katiliškio apsakymų motyvais. Ir man atrodo, tuometinis prezidentas Brazauskas sėdėjo pirmoje eilėje. Ir ten, kad, kaimo bernai pravažiuoja su dviračiais per sceną. Aplinkui, apsakau, tenais, ten scena didelė. Ir sako vienam, nevažiuok, praeik, prasivesk tą dviratį. Ir kai jisai, ne, važiuosiu. Tiesiai į rūgius prie Brazausko. Labai būna keista, kad kai sugalvoji kažkokį bajerį ir nori padaryti, tai yra tik tau labai juokinga. Nes niekam nejuokinga. O taip būna? Tai būna dažniausiai. Pavyzdžiui, užsiklijuoji kokius nors ūsus ir išeini, nieks net nepastebi. O tu kad net savo teksto negali pasakyti, nes tu jau taip įsivaizduoji, kaip visi juoksis. Toks pats savo juokingas. Taip, ir įsivaizduoji, kad čia viską tokį bairį čia sugalvoja ir taip. Tai va, yra buvę Šlepikas Alvydas pasakojo, kaip Šykštuolis buvo spektaklis pas mus. Ir Rumšas vaidino tą Šykštuolį, vyresnysis Vytautas. Ir jisai, man atrodo, blakstienos užsiklijavo.
kas ten scenoje pastebės tas blakstienas? Tai norėjo kolegas prajuokinti iškė. Ir sako, Šlepikas pasakoja, paskui sako, aš nesuprantu, ko tas rūpšas taip lenda, taip arti. Ir aš galvoju, buvo biškai išgėręs, sako, tai gal pavostyt nori, jis tada buvo direktorius, teatro vadovas, gal čia uosto visus. Ir sakai, jis visiems rodė blakstieną. Tas blakstienas, nieks nepamatė. Iš teatro aktorių, kuris tau yra pats nuostabiausias kolega? Ne, tai matyt, su tais, su kuriais ilgiausiai laiko praleidom. Tai Arūnu Sakalausku, su Gradausku Algirdu. Mes gyvenam Grimerinėje rengiamės. Ir aš atsimenu, kai aš atėjau į teatrą, grįžtant truputį pasisekė, kad tuometinis mūsų vadovas, mokytojas, buvo Jonas Vaitkus, kuris buvo vadovas tuometinio akademinio dramos teatro. Ir jau praktiškai visi nuo antro kurso visi vaidino ar masuoti ir kažkur tuose jau einamuose repertuariniuose spektakliuose. Tai mes, atsimenu, antrojom kurse buvom ir ten Dievo Vinėlis, ten pagal Bajoro, Felikso Bajoro operą buvo ir kol repetuoji taip, ateini ten su savo rūbais, ten senai ten taip. O po to jau artėja premjera ir tada davė tos rūbus tokius Arčikausko, ten kažkaip milinės su kažkokiais pagaliais, ten šakom tokiom. Davė tos rūbus, tai kur čia persirengti, reiškia. Nes nereikėdavo ateini tiesiai į sceną ir repetuoji. Ir aš stoviu, pasiėmęs iš tos kostiuminės, tą milinę tam koridoriuje atsimenu. Galvoju, kur čia į tualetą, persirengti dar kažką ir Sakalauskas, iš mane vyresnis, ateina, sako, neturi kur persirengti. Užeik, sako. Ir nuo tada, aš tam Grimerinėje apsistojau, kai mane pakvietė. Aš žinau, kad ne visą laiką gali kalbėti, bet tu gali pasakoti apie juokingiausią dalyką arba nesąmoningiausią dalyką, kas per tavo vedamas vestuves yra nutikęs arba per renginį, bet neminėk pavardžių jaunųjų, nuotraukų nerodyk. Kartais būna juokinga, kai jaunieji, kurie gyvenime nėra šokę, bando išmokti vestuvinį šokį per mėnesį ar ten per 2. Vargo daug, prakaito daug, nervų daug, o vis tiek gaunasi taip. Tai va šitas yra man keista. Ir kitas dalykas, kurios perdėtai laikosi tokių tradicijų. Ir vienose buvo vestuvėse, kur šeimos susipyko, nes giminės dar neatvažiavus jauniesiem, nes susiginčijo, kokia turi būti duona, ant tos, kur su duona ir druska pasitinka. Taip. Vieni sako, kad turi būti 2 gabaliukai ten širdutė, kitas sako, kad ne, viena išpjauta širdutė jį turi perlaužti ir suvalgyti. Ir dėl to taip susipyko, aš nežinau, ką daryti. Ten, kadangi buvo tenais ir tėvai jaunųjų, ir seneliai, tai ten visat kaip plati giminė iš abiejų pusių, kaip Montekė ir Kapulečiai. Ar jis stojo, kaip sakant, vyras prieš vyrą, ne jau ten? Ja, ir ten... Ateini, čia dėdukas. Labiau moteris prieš moterį ten. Verkė ten ramina, sako, aš sakiau, reikia kaip perplėštas širdutės. O tai sako, taigi dvi turi būti ten, ir taip ginčiasi. Aš galvoju, kur aš čia papuoliau, ar čia visi sveiko proto, dabar koks fucking skirtumas, kokios tos širdutės. Įdomiai, dar prieš neatvažiavus. O tai ta pora paskui gyvena kartu, ar tu nesidomi? Ne, nežinau, tiesą sakant, tikrai. O prišliauti yra tekę? Ne. Oi, tai žiūrėkit, dar čia naujas etapas gali būti. Gal. Kai jau niekur nebeims. Gerai, klausimas vienas, susiekime paties darbą ir šeimą. Nesiruošėt su Lina statyti, kurti tokio šeimyninio spektaklio? Kas būtų beje visai... Manau, kad ne. Gerai, ta jehidna šypsenėlė, jinai daugiau pasako negu tavo... Gerai. Ne, tiesiog mes esam vaidinę... Kodėl tu manai, kad ne? Mes esam su ja tikrai vaidinę kartu ir ne vienam spektaklį keliuose ir filmavęsi ne vienam serialę kartu. Ir aš esu režisavęs, kur ją reiškia. Ir kažkaip man geriau darbas savo, šeima savo, nes kadangi turim daug darbinių ginčų, tai automatiškai persikelia į šeimą. Tai gal geriau, kad to nebūtų. Jinai savo pastabom tave užknisa. Profesiniam pastabom aš turiu menį. Šiek tiek jo. Man pažįstamas tas jausmas, mes, kai teko vadinti dirbti su Lina, mes pravažiavome apie 200 spektaklių. Tai yra neįsivaizduojamai daug. Daug. Labai daug.
bet kartais tekdavo vaidinti su Inga ir aš supratau, kad man su Lina žymiai geriau. 1000 kartų geriau. Už tai, kad jeigu kažką ir ne taip, jinai išvažiavo pas Džiugą ir aš jau ramus. Nors mes visą laiką vienas kitą apkabindavom pas spektaklį ten. Taip. Pakšti į skruostą, ačiū, buvo faina. O čia prasivyžė namo priekaištų pilną, reiškia, gniutulą ir tada turi iki kol užmigsi vyniot tą siūlą. Koks ten miegojimas? Iki ryto. Tai tu puikiai supranti šitą. Aš tave puikiai suprantu. Tai, Lina, žinok, darom taip. Jeigu tau nepatiks vaidinti su Džiugu, tai tu skambink man, o aš jam atsiųsiu Valinskienę. Aš dar turiu tau, Arūnai, vieną dalyką. Čia visai juokinga istorija. Čia laiškas yra adresuota Džiugui Siaurusevičiui ir Giedriui. Šeškinės 20, Vilnius. Į Lanką atėjo. Dėjo Giedriukas paimti laiško, sako, mums laiškas. Ir mes atsidarom, žiūrim, kas čia prirašyta. O čia bus problema, aš matau pagal šrifto smulkumą jau. Gerb Džiugą ir Giedrių. Labai prašyčiau, kad šį mano atsiliepimą apie A. Valinsko knygą Valius perduotumėt autoriui. Nes aš nežinau jo koordinačių, todėl prašau to jūsų. Wow! Būčiau labai dėkinga. Tada parašo apie save ir tada čia yra recenzija apie tavo knygą. Tai aš galvoju, kodėl? Apsidžiaugiam, kad tiek prirašėmų, bet kodėl, galvoju, bent jau į LRT Tapinui nusiųstų. Kad anksčiau rašydavo Konarskio 49 Vilnius, arba ten tą laidą Teatrai Betai. Bet dabar reiškia atsiųsti Džiugui Siaurusevičiui ir Giedriui, kad perduoti Valinskui. Čia tas pats, kas aš rašyčiau laišką Gitanui Nausėdai ir perduotų Trumpui. Vis tiek prie to pačio. Rašyk Žemaitaičiui, kad perduotų Maskui. Jo, maždaug. Tai va, galėsi pasiskaityti paskui. O jūs jau skaitėt? Jo, aišku. Geras. Jo. Aš iš tavo džiaugsmingų šypsenų suprantu. Ne, viskas normaliai. Jo, pats faktas. Aš turiu laiškelį, kurį norėčiau perduoti jūsų šeimai iš 8 dramblių. Pati nuostabiausia veterinarijos klinika visoje Lietuvoje. Čia yra jų paslaugų čekis, 100 eurų. Tai gerai, ačiū. Nuoširdžiausi linkėjimai būsimajai augintiniai arba augintiniai. Ir tegul tavo vardas pateisina tavo likusį gyvenimą. Tegul būna džiaugsmingas. Ponios ir ponai, šį vakarą čia buvo Džiugas. Tiesiog Džiugas. Džiugas Siaurusaitis. Ne Siaurusevičius, kaip parašė autorė, o Džiugas Siaurusaitis. Ačiū pačiam. Ačiū.